Sveiki, gerbiami žiūrovai. Dabar aš papasakosiu apie tokią programinės įrangos grupę vadinamą reklamos blokuotojais arba blokatoriais. Dar angliškai ad blockers. Ir kaip jos persisiųsti į savo kompiuterį bei Android išmanųjį telefoną. Taip pat papasakosiu apie jų teikiamą naudą ir kaip su jais susipažinau. O jeigu tiesiog norite praleisti visą tą nuobodžiąją dalį ir pereiti prie tos vietos, kaip jos persisiųsti ir instaliuoti, tiesiog paspauskite mygtukus, kurie atsiras ant ekrano. Taip pat, jeigu norėsite praleisti, mes aptikome, kad jūs turite adblockerį, spauskite čia. Pirmą kartą susipažinau su šiais reklamos blokuotojais dar 2007-aisiais. Taip, žinau, very long time ago. Kai aš kojau būdų pašalinti iššokančius, daktarai jo nekenčia. Sužino, kaip Jonas pasididino savo minijoną, arba kaip derėtų dabar sakyti pimpačkiuką, ir kitus panašius į jį. Taip atradau Adblock. Tada, žinoma, dar neegzistavo Chrome naršyklė, kurią panaudosiu dabar kaip pavyzdį, kadangi ji yra viena iš populiariausių šiuo metu. Tada naudojau Firefox ir reklamos blokatorius nebuvo tokio aukšto lygio kaip dabar. Ir toks patrauklus paprastam vartotojui. Ir tik palyginti neseniai, vartotojų skaičius per visus reklamų blokuotojus perkopė 309 milijonus vartotojų, jeigu galima pasitikėti PageFair duomenimis. O tai reiškia, kad blokeriai pasiekė pakankamą populiarumą. Tiems, kam įdomu, reklamas blokuoja apie 20% Lietuvos interneto vartotojų, praktiškai kas penktas, bet realiai turėtų būti ir daugiau. Ir daug kas vis dar mano, kad reklamų blokavimas yra nelegali veikla. Taip deja nėra. Ir patys Adblock Plus, kuriai vokiečių kompanija EOS, dėl savo naršyklės įskiepę buvo paduoti į teismą kelių stambių leidėjų. O Hamburgo teismas nusprendė, kad reklamų blokavimas ir vartotojų asmeninės informacijos apsauga yra visiškai legalus dalykas. Kitaip negu žaidimų konsolių emuliacija, kuri yra pilkoje zonoje, ir piratavimas, kuris yra visiškai nelegalus. Tiesa, nekalbėsiu apie moralinę pusę, nes tai yra tema kitam kartui. O šiuo metu patiriu naudoti uBlock Origin blokatorių, kadangi Adblock, kuriai gavo pakankamą pinigų kiekį iš Google, Amazon ir kitų stambių korporacijų, tad kai kurios reklamos tiesiog praeina, ir aš kaip žmogus, kuris vadovaujasi tokia taisykle vadinama No Mercy, arba jokio gailesčio, netoleruoju visiškai jokios reklamos. Ir man patinka vizualiai švarūs puslapiai. Taip kad aš reklamų nebematau jau beveik 10 metų. O uBlock Origin galima pasisiųsti iš GitHub, Chrome parduotuvės, Firefox parduotuvės. Ir šis reklamų blokuotojas nuo reklamų blokuotojo plus skiriasi mažesnių atminties ir kitų resursų kiekio sunaudojimo. Taip pat yra galimybė nusistatyti filtrus pagal save ir naudoti visus trečiųjų šalių filtrus. Ir aš rekomenduočiau tokius filtrus kaip EasyList Lithuania, kuris pašalina visas reklamas lietuviškas, EU Prebake List, kuris pašalina tą prašymą, kad vat, mes naudosime cookies, jūs supratote, šitą pašalina Rus filtras ir atsargos dėliai Latvian filtras. O kalbant apie naudą, kurią jums kaip interneto vartotojai suteikia uBlock Origin, tai pirmas dalykas yra tas, kad tinklapiai pradeda krautis greičiau, kadangi tiek reklamos, tiek ir su jais susiję sekikliai, angliškai tracker, nekraunami. Antras dalykas yra stipriai sumažėjusi galimybė užsikrėsti virusais. Ypač jeigu namuose yra techniškai atsilikę žmonės, kurie nežino, ką daro ir pamatė, jūs esate 999 žmogus ir laimėjote Samsung Galaxy S7 užklikinant linko. Trečias dalykas, kuris man patinka, yra tai, kad sumažina trukdžius siekiant savo turinio. Taip praktiškai panaikinant visas reklamas YouTube'e, 4chan, Reddit ir kitose tinklapėse. Ir į video aprašymą įmesiu tam tikrą sąrašų tinklapį, su kuriais galėsite patikrinti, kaip gerai veikia šis įskiepis, kadangi tuose tinklapėse yra žiauriai daug reklamų. Žinoma, kartais bus ir tokie tinklapiai kaip Kiss Anime ar 15 min, pro kurios vartotojai turintis blokuotojo negalės praeiti, nes pasirodo, jūs turite kenkėjišką programą arba adblock,
O vienas tinklapis paleidžia ir vaizdo įrašų, kuris siūlo susimokėti eurą už paslaugas. Laimei yra papildomas įskiepis Anti-Adblock Killer, kuris nužudo Anti-Adblock įskiepį ir praleidžia vartotoją su lokatoriumi. Ir galima laisvai praeiti pro tokius tinklapius kaip Movix.org, 15 Min ir daugelį kitų. Viskas, ko reikia, yra įveikti tik 3 žingsnius. Instaliuoti TamperMonkey, užprenumeruoti filtrą ir instaliuoti UserScript. Ir galėsite gyventi su blokuotoju kaip baltasis žmogus, su privilegijomis. Na, tiek su asmeniniams kompiuteriams skirtu reklamos blokuotoju. Dabar pereisiu prie Android, kuris turi rusų kūrėjų programėlę AdGuard, kuri blokuoja reklamas tiek naršyklėse, tiek ir programėlėse tokiose kaip YouTube, SoundCloud, Vuze, toks torrentų klientas ir visose kitose. Šį blokerį galite pasisiųsti iš oficialaus AdGuard saito. Deja, Google Play jį išimta. Ji veikia su dauguma telefonų ir turi mokamą versiją, kuri veikia kaip ir antivirusinė. Ir ją išbandyti galima net 7 dienas nemokamai. O nemokama versija blokuoja reklamas panašiai kaip ir uBlock Origin, su minėtomis savybėmis, tokiamis kaip filtrai ir anti-adblockerių apėjimai. Lengva instaliuoti ir paprasta naudoti. Ir galiu drąsiai teikti, kad šiuo metu reklamų blokuotojai kovoje prieš reklamų tinklus laimi rezultatu 1-0. Ir ačiū tiems, kas žiūrėjo. Jeigu patiko ir yra kokių prašymų, jie visada yra laukiami. Su jumis buvo aš Miso 13 ir čia buvo toks random klipas apie Adblocker.